Iš mokyklą jau tas tikslas išlieka atrasti save, atrasti tą jausmą, kada realizuoji save pilnai, atrasti vidinę ramybę, sugebėti mėgautis ne tik gerais dalykais, malonumais, sugebėti priimti ir blogus, negatyvius dalykus, juos išvesti. Tai tas dalykas ateina tikrai. Negaliu sakyti, kad save realizavau, bet yra tikėjimas, galbūt net žinojimas, kad tai nu, su laiku ateis. Apie ką mes ir kalbam, kad yra savalaikiškumo jausmas, tai labai džiaugiuosi, kad pradėjau anksčiau, o nebūdamas pensininkas turbūt. Galvoju apie tai, kad beveik 30 metų, tik dabar čia pradedu savęs ieškoti, žinai, bet pagalvoju, žmonės kiti nugyvena visiškai nesusimąstę. Tai radau labai atsitiktinai internete, draugas video atsiuntė, sako, šitas vyras protingai šneka. Tai tiesiog pasižiūrėjau vieną video, kitą, pasirodė artimo, kažkas užkabino, toliau sekė seminarai ir toks kaip jau kitas lygis iš mokykla, o kai ką į tai įsirutuliojo, kas tai, nu, galim pasižiūrėti. Poilsis, darbas su savim, bendraminčiai, tai nu, viskas tik geryn ir tik aukštyn. Tai visų pirma pasikeitė požiūris į save. Galbūt supratimas, kas tai yra žmogus apskritai, ko jis ateina į žemę. Pasikeitė požiūris į negatyvius dalykus. Iš to irgi seka, na, vidinės ramybės ateimas. Tai, nes, na, turbūt gyvenime daug kam būna, kai pasiduodi kažkokiem negatyviem dalykam, taip ir nuvažiuoja traukinys. Tai, na, trys dalykai. Tai supratimas, kas tu esi. Supratimas, dėl ko tu gyveni, na, galbūt to tikslo neturi, bet kad tu jį turi atrasti. Ir požiūris į negatyvius dalykus, galbūt tai tie, na, pagrindiniai dalykai. Ir be abejo, kaip dirbti su to. Tokių svarbių ir esminių gyvenimo dalykų kaip gyvenimo dėsniai, pats supratimas galima prieiti tokiu paprastu būdu. Pasistengsiu paaiškinti, tai tiesiog, na, tai nėra tik seminaras, tai yra dalinimasis patirtim. Žmonės dalinasi labai įvairia patirtim. Tiesiog perklausę, susipažinę su jų istorijom, tu, na, išmoksti, kaip su tuo gyventi, kaip galbūt to išvengti. Tai labai platu, labai. Tai yra, na, iš paskaitos tu mokaisi ne tik iš Evgenijaus, tu mokaisi iš atskirų gyvenimų, iš atskirų patirčių. Tai, kaip ir sakau, tai nėra paskaita. Na, jeigu sako, kas tai yra paskaita, tai vat iš mokykla galbūt labai, labai tinkamas žodis, tai iš mokykla, mokymasis gyventi, mokymasis kaip gyventi, kaip siekti savo tikslų. Tai tiek daug dalykų viename. Tai yra daug plačiau. Universitetai, mokyklos moko atskirų dalykų, o mes mokomės vieno dalyko gyvenimo, bet į jį patys, pat žinai, kad įeina viskas. Pinigai, sveikata, santykiai, savęs pažinimas, viskas. Ir, na, dar vienas labai didelis pliusas mano supratimu, kad, na, nėra jokių ribų, nėra kažkokių apibrėžta kažkokių sienų. Visada gali siūlyti apie ką padiskutuoti, kokią situaciją išnagrinėti. Tai tiesiog, na, laisvė, patys dalyviai, patys, na, mokiniai tą kūrė tempą, diktuoja ir kūrė situacijas, jas nagrinėja. Patys kūrė pamoką, o na, negali pradėti, kartais reikia pradėti nuo žemesnių dalykų. Negali, na, iš karto apie kažkokias tam materijas aukštas kalbėti, turi praeiti tam tikrus laiptelius. O Evgenijus būtent tas ir yra, na, kaip indikatorius, kuris parodo, kuriam tu lygyje esi, į kurią pusę tau reikia augti. Tai, na, kiekvienam labai individualiai. Aš irgi galiu prisipažinti, kad pradėjau, na, nuo pačio to mažiausio laiptuko ir jaučiu, kad tas, na, mastelis auga nuolat. Nėra paprasta, reikia labai daug darbo su savim, bet, na,
atgal grįžti neįmanoma ir nesinori grįžti atgal. Be abejo, būna sunkių situacijų, nėra, kad sėdi ant debesies ir medituoji, bet vien tas žinojimas, kad ne veltui ta situacija duota, žinojimas, kaip su ja dirbti, tai ir yra stimulas. Tai ir yra stimulas, galbūt negera kažkokia situacija bloga, kad tu dar neišmokai, kad tu gali aukti, yra kur aukti. Kad per pusę metų sužinojai gyvenimo dėsnius, na, taip grubiai sakau, pagrindinius dėsnius, kaip viskas vyksta, tai, nu, neįtikėtinai yra. Kitas klausimas, kaip kiekvienas sugeba pritaikyti, mes aišku įsisukam į tą rutiną, bet čia turbūt priklauso nuo kiekvieno darbo su savim, bet kiti, na, ir Evgenijus pavyzdys, jisai ieškojo, na, ne vienus metus ir jis neturėjo galbūt kažkokių mokytojų, jis atrado viską pats, tai, o mes turi mokytojų, viskas vyksta daug greičiau, tai sunku pasakyti, kiekvieną kartą, kiekvieną pamoką atrandi kažką naujo. Ir atrandi peržiūrėjęs 2-3 kartus tą pačią pamoką. Tai tiesiog tas ta išliekama įvertė, jinai labai didelė yra. Ir kadangi, na, mes irgi turim galimybę tą turėti, tai iš to mokytis kaip vadovėlis iš tikrųjų. Aš manau, kiekvienam ateina suvokimas, galbūt Evgenijus daugeliu iš mūsų yra galbūt kaip laikina stotelė, galbūt kai kuriem nelaikina, kai kuriem laikina, bet aš jaučiu, kad dar, na, galbūt ne viską įsisavinau, reikia kažkokio mokytojo, kuris neparodytų, kaip reikia gyventi, bet jis tiesiog nukreiptų ir, na, parodytų, kaip reikia dirbti. Ne ką daryti, bet kaip daryti. Tai, na, esminiai skirtumai yra ir jaučiu, kad man dar galbūt atrūksta. Tikrai nesu idealiai dirbantis su savimi, tai stengiuos tą, na, tobulinti ir dėl to ir tęsiu. Visada viskas priklauso nuo požiūrio, jeigu tu pasakysi, kad tu gali, tai tu gali. Jeigu tu pasakysi, kad tu negali, tai to tiesiog nebus. Ir va, pavyzdys yra šita stovykla, tarkim, Turkija. Ir dėl darbų, ir dėl galbūt net kartais ir finansų susidėlioja taip, kad tu pasakai, užsiblokuoji, negali. O tarkim, šiuo atveju aš priėmiau sprendimą, aš pasakiau, kad, nu, aš to noriu, tai ateis į mano gyvenimą ir aš dabar matau, kad tai neturės kažkokių neigiamų, nu, aš negaliu žinot, aišku, kad Dievas suplanavęs, bet taip paprastai susidėlioja viskas, tai vat ši stovykla yra, na, puikus pavyzdys. Ir taip žiūri, atrodo lengvai, be jokio negatyvo, be jokio nuostolio. Tiesiog panorėjai, pasakėjai, kaip ir visą tai išsiuntė į tą norą. Ir tai atėjo. Nu. Na, visų pirma, vidinė ramybė. Vidinė ramybė ir visada žavėjus tokiais žmonėmis, kurie žino, ką daro. Žino, ko nori iš gyvenimo, kurie užtikrinta jaučias gyvenime, bet kokioj situacijai. Vat ir būnant kartu su juo, matosi, niekas neišmušta iš vėžių, visada pozityvę, visada žino, ką pasakyti, prasmingai, ne šiaip kalbėti apie belenką. Apie belenką irgi galima, bet tai, na, kažkaip prasmingai gaunasi. Tai tiesiog, na, tos pagrindinės savybės, aš kaip vyras, na, manau, tai yra labai svarbu ir vyriškumas, tvirtumas, pasitikėjimas, tikslo turėjimas, jo siekimas, na, tokie, na, tie patys materialiausi dalykai, kurie, na, kiekvienam svarbus, kiekvienas nori tą lygiuotis ir tu to pasisemi bendraudamas, tu, na, tiesiog pats, tarkim, priimi tą savybę, ugdai jas. Jeigu tu nori tapti kažkuo, tu pažiūrėk, kas tuom yra ir tiesiog mokinkis iš jo, tai čia šiuo atveju mokytojas ne tik paskaitų, bet ir realiam gyvenime, mes kartu gyvenam, galima sakyti dabar, tai bendrauji, ugdai save, tobulėji, tai galbūt yra, na, kitiem yra galbūt sunkiau, kas susikuria kažkokią iliuziją, kad na,
jis ir pats juokiasi, kad tarsi gūrų mokytojas sėdi visą naktį medituoja, bet nu, taip nėra ir nežinau, gal kai kam ta iliuzija sudužo, bet aš jos neturėjau, tai visų pirma, na, tai yra žmogus. Tai, o koks žmogus irgi, na, jau žiūri toliau, kaip jisai žiūri į gyvenimą, kaip jis elgės. Man atitiko 100% ir, nežinau, galbūt net viršijo, iš tikrųjų. Vat ir įdomu pasižiūrėti, kaip žmogus gyvena realiam gyvenime ir kaip jis pritaiko. Vienas dalykas klausyt paskaitoj, kai jis pasakoja, kad gyvenk dvasingai. O kaip yra gyvenk dvasingai, tu puikiai matai. Kasdienėse situacijose, prie pietų stalo, apsipirkinėjant, kalbant apie tokius materialius dalykus, kaip, nu, tarkim, irgi vakar žiūrėjom jachtos, nu, reikia pabendrauti ir suprast, sunku pasakyti. Stovykla yra visai kitokia atmosfera. Internetas, seminarai yra viena, o stovykla yra tarsi kita terpė. Tu gali visai kitokio mintim, visai kitokio aplinkoje pabendrauti. Tai, na, visiškai kitokios mintis, visiškai kitaip. Tu pabėgi nuo tos aplinkos, tarsi, na, palieki kažkur problemas toliau, iš toliau gali jas pasižiūrėti. Labai sunku yra galbūt, kai, na, apie kažkokias šeimininius dalykus pasakysiu pavyzdį, na, vyras virtuvėje, o tu iš mokyklų sėdi ir nagrinėji, tai yra viena, aišku, gerai, bet kai tu pabėgi, atitrūksti, yra visai kitaip. Ir kažkokios pasisėmi naujos energijos, nauja vieta, tu, na, iš... Tarkim, irgi buvom kalnuose, tai kažkokia kita materija, kitos jėgos ir, na, tu jauti, kad kažką parsiveši kito ir kažką daugiau. Pasisėmiau energijos, pasisėmiau idėjų konkrečių dėl, na, darbinę prasme. Gavau pasitikėjimo ir, na, su labai daug naujų žmonių susipažinau irgi. Kažkokios tai naujos galimybės atsiveria, tai aš viską matuoju per save, aš kažkaip gal nežinau, manau, kad laimės jausmas ateina iš tavęs vidaus, nei iš išorės, tai na, tie materialūs dalykai yra manyje, tai yra pasitikėjimas, tai yra ryštas, naujos idėjos, kažką veikti, įgyvendinti, super, naujojo aplinkoje ateina naujos idėjos, tai aš dabar aiškiai matau, kad aš sėdėdamas namie nebūčiau to pasisėmęs. Nu, nežinau, iš kur tas suvokimas, bet vėlgi tas nenutrūkstamas mokinimas, jisai visur yra skirtingas. Tarkim, tie patys žmonės, vyktumėm į kitą šalį, vėlgi būtų visai kitaip, iškyla naujos temos ir tu pasisėmi vis kažką naujo, nes tarkim, tie patys žmonės vyktumėm, na, Ispaniją, Italiją, tai vėlgi būtų vėl kitaip ir tai, na, irgi patirtis yra. Savijauta gera, iš tikrųjų, turbūt ne aš vienas pasakysiu, kad dirbom ne dėl kažkokio diplomo, net neįsivaizdau, kad jis bus, bet dabar atėjo suvokimas, kad, nu, tai kažkoks įvertinimas. Aišku, savijugda yra darbas su savim kiekvieną dieną, bet, na, tas diplomas kaip ir įrodo savo, kad, nu, kažkokį kelią praėjai, gyvai kažkokių žinių, o tų metodų naudojimas, na, yra labai didelė atsakomybė, tiek naudojant su savim, tiek to labiau dirbant su kitais žmonėmis, tai nu, tą atsakomybę kaip ir privalau apsiimti dabar, kadangi aš tą žinias turiu, tai, na, vienaip ar kitaip naudosiu tos metodus, tikiuosi, kažkam padėsiu, na, ne tik savo.